Prie mikrofono Didija Česikaitė, sveiki. Šių metų kovas sukanka lygiai 30 metų, kai Vilniuje buvo įkurtas roko klubas. Taigi mes ir prisimename tuos laikus, o juos prisimename su roko klubo viceprezidentu Ričardu Garuoliu. Labadiena. Labadiena. Nu, norėčiau patikslinti, kad aš buvau atsakingas sekretorius. Atsiprašau, atsakingus sekretoriumi. Taip. Ir roko klubo buvo koncertas kovo 7-8 dieną, lygiai prieš 30 metų, o šiaip roko klubas įkurtas buvo oficialiai sausio 12, o neoficialiai jau praktiškai gruodžio mėnesį. Mes jau kaip jau ir buvom viską įkūrę, nu, tik paskelbėm sausio 12 dieną. Tai va, tai matot, kokios istorinės datos. Sausio 13 mes puikiai prisimenam, o sausio 12 buvo roko klubas įkurtas prieš 3 metus, o kovo 11, tai yra lygiai 3 metai, 3 dienos iki nepriklausomybės mes davėm koncertą. Pane Ričardai, jūs dar iki nepriklausomybės davėt koncertą ir tais metais turbūt dar nebuvo geras požiūris į roką. Iš tiesų, kokia buvo bendra atmosfera ir ar buvo lengva įkurti tokį klubą? Buvo tikrai įdomus metas, buvo jau taip vadinama perestroikė pertvarka, kai buvo galima kažką keisti, o su roku situacija pasikeitė po Kalanto susideginimo, kadangi Kauno tie įvykiai tiek išgazino KGB, kad ir sovietų valdžia, kad buvo rokas labai ribojamas ir praktiškai Lietuvo jo nebuvo. Nu, mano vat, to jaunystėje buvo tas švelnus rokelis Hiperbolė, jų koncertuoti televizijoje ir radijoje neleisdavo, bet mes turėjom įrašus, jos klausė. Mes, nu, labai buvo smagu, bet buvo tokie neoficialūs ansambliai, nes roko grupėm neleido vadintis, turėjo būti vokaliniai instrumentiniai ansambliai ir, pavyzdžiui, studentų festivaliuose jie galėdavo groti oficialiai nemokamai, nu, va, tiesiog, va, kas su gitara, akustinė, kas ten su kokia kitokia, nu, ir kažkaip buvo žiūrima kaip ir pro pirštus, ir aš galiu pasakyti iš savo patirties, 83 metais, aš kaip pamačiau per prekybininko dieną tokia metalo grupė SB, tema buvo toks kultūrinis šokas, nes metalą mes angliškai girdėjom, nieko dažniausiai nesuprasdavom be priedainio ir staiga lietuviškai tu išgirsti ir toks iš karto toks stiprus poveikis. Aš neseniai vat, skaičiau prisiminimus, kaip Birutės opera žiūrėjo pirmą kartą lietuvių kalba Palangoje ir kaip visi pakilėti išėjo. Nu, tai aš pajutau, kad tikrai kažkas panašaus ir aš tada jutau. Ir aišku, aš ten nusipirkau tą įrašų, klausiausi ir aišku, norėjau daugiau tos tokios muzikos išgirti, pasirodo, buvo tų grupių, pradėjau ten įrašus ieškoti, per pažįstamus, ten, nu, taip toliau. Tai va, ir tapau interklubo Juventus narys, čia Vilniaus universiteto toks buvo interklubas, ir tie, tas mūsų interklubas darydavo tas internacionalinės dienas, kiekvieną, žodžiu, pavasarį ir atsirado tokia galimybė, tarkim, pradėti padaryti kažkokį koncertą, vat, būtent į roko muziką. Aš kadangi buvau toks entuziastas, tai leido pabandyti. Tai buvo tas festivalis Juventus 86. Ir tuo metu nu, mes radom tą spragą, kad nemokamai galima tuos kviesti. Ir ten, tada kaip tik tam Juventus 86 sudalyvavo, galima sakyti, realiai ant koncertinės aparatūros grojo Antis, tai galima sakyti, prasidėjo skrydis būtent tada. Vat, o tais pačiais metais jau 86 gegužės mėnesį vyko legendinis Lituanikos 86 festivalis. Legendinis dėl to, kad tai buvo sukviesta grupės iš Sovietų Sąjungos visos, pačios tokios garsiausios, nu, geriausios gal net negarsiausios, kurias irgi draudė, neleido. Ir tas festivalis, nu, irgi labai įdomi istorija. Aš čia daug nesiplėsiu, tik pasakysiu tiek, kad likus dviem savaitėm į koncerto komjaunimas, kuris turėjo oficialiai organizuotas tarptautinės irgi internacionalinės jau Vilniaus miesto mastų dienas, atsisakė turėti jokių reikalų su šita koncertinė dalim, kadangi gavo iš savo draugų komjaunuolių Maskvoje ir Leningrade nurodymą, kad gros tokios baisios grupės, dergiančios Sovietų Sąjungo, taip tarybinė tikrovė kaip Akvariumas, fašistinė grupė Bravo su Žana Guzarova, dabar vat, žinomos grupės Arija, tokie metalistai, va, ir bet atsirado toks pažangus žmogus, Budrys tuo metu filharmonija ir jisai sutiko savo riziką padengti visas atvykimo išlaidas, bilietus ir taip toliau. Ir tas festivalis įvyko. Nu, aš galiu pasakyti, reakcija po to festivalio buvo baisi. Mes galvom, kad bus taip, kaip jau ir Sovietų Sąjungoje būdavo, nes
tarkim, Tbilisi ir Jerevane buvo irgi 80-ųjų pradžioje irgi tokie bandomi festivaliai daryti sąjunginiai, ne vien tik tai vienos respublikos, bet taip suvažiavę ir juos uždrausdavo. Ir dabar kilo grėsmė, kad vėlgi uždraus ir viskas tuo ir baigsis. Ir nes galite įsivaizduoti, neįtikėtina, bet pavyzdžiui, tarkim, ten aišku grojo Rantis, ten pradedančiųjų daly ir Mamontovas, tarp kito, debutavo. Tai Mamonta, vienas garsus kompozitorius dabar Lietuvoje, jaunas tuo metu, žinodamas, ko partija vyriausybė reikalauja, apibūdino Mamontovą kaip 80% fašistą. Tai kodėl? Dėl to, kad jis dainavo, taip ausi prisidėjęs ranką prie ausies, nu, tai čia fašistinis ženklas. Pasirodė, kad taip. Taip, bet batai tokie kariški, ten ožikų kirpti plaukai, nu, įvertino šitaip. Ir tada, aišku, lituanikai buvo nuspręsta, kad atimti iš lituanikos tą muzikinę dalį ir atiduoti ją patikimas rankas. Ir o patikimas rankos buvo kas? Tai buvo taip vadinamas jaunimo muzikos klubas prie komjaunimo. Jam pradžioje vadovavo diskotekininkas Blufšteinas. Jisai buvo irgi dalyvavo atsit kaip režisierius Lituanikoje, bet ten paskui paprašė pinigų, ten kiek aš girdėjau, tai supyko ir taip sakant, dėl jo, nes kiti žmonės savo pinigus aukoja iš tos, to interklubo. Na va, tai, bet jis padarė vieną koncertą, Mamonovą pakvietė, nu, tai labai sudėtingas atlikėjas, ten aš nežinau, ar ten nei rokas, nei ten teatras, nežinau, bet pasibaisėjo komjaunuoliai, bet to ten buvo galų galiai ir, žodžiu, taip sakant, pats jau to lyderio charakteris toks buvo truputį konfliktiškas. Ir vieto jo muzikos lūpų atėjo vadovauti vėliau tapęs iškiliu liberalu Gintautas Bebravičius. Jisai tikrai buvo neblogas organizatorius, maloniai kalbėjo su visais, mokėjo suderinti klausimus, oponentam duodavo ranką. Vat. Ir jie manė perimti būtent tą lituanikos festivalį. Lituanikiečiai, kad ta, kaip atsvara tam, pradėjo galvoti, kad reikia kurti roko muzikos klubą. Taip, kaip buvo Leningrade, kaip buvo kituose Sovietų Sąjungos miestuose. Ir, tai čia iš tiesų toks postumis buvo roko klubai sukurti. Taip, iš esmės čia buvo ta idėja. Vėliau su Lituanika vėl buvo labai įdomu. Mūsų interklubas universiteto padarė festivalį, nu, kartu su ta Lituanika. Iš tikrųjų ten darė universiteto jaunystė 86. Ten pirmą kartą, ten Sigmo salėje buvo gruodžio mėnesį, ten pirmą kartą sudalyvavo, žodžiu, oficialiai tiksliau grojo katedra ir Tigro metai metalistų grupės gavo akreditaciją, leidimą, ta prasme, grot. Ir buvo ten labai įdomus dalykas, kad turbūt pirmą kartą Lietuvoje ne disidentai pradėjo rinkti parašus. Tai yra Mindaugas Černiauskas, Lituanikos prezidentas, kreipėsi į koncerto žiūrovus, sakydamas, kad iš mūsų nori atimti Lituanikos festivalį, kadangi nemokam organizuoti. Jeigu jūs manot, kad mes čia neblogai suorganizavom, tai pasirašykit. Ir mes taip buvo surinkta 800 parašų. Labai įdomu, kad tuo metu lituanikiečiai buvo du žinomi vėliau žmonės ministrai. Tai Birulis, nesiniai kultūros ministrų buvęs, yra Oleka, daugkartinis krašto apsaugos ministras. Tai įdomu, kad Oleka pasirašė, Birulis nedryso pasirašyti. Žodžiu, nu, jis daugiau ten prie komjaunimo, jis irgi aktyvistas buvo. Tai va, ir tada, aišku, kilo didelis triukšmas, nu, sovietų laikais rinkti parašus, kreiptis į žmonės, nu, čia buvo, nu, šokiruojantis. Ir galų gale ten, aišku, Mindaugas Černiauskas, jis ten turėjo pažinčiuoja, tais aukštais koridoriuose, mes ten jis pasakodavo, bet aš jau dabar nebeprisimenu, kokius ir pas kokius ten įsėjo, bet galų gale buvo priimtas toks kompromisas, kad vis tik nedryso atimti iš Lituanikos to festivalio ir perduoti jaunimo muzikos klubui, o, žodžiu, nutarė padaryti taip, kad gerai, žodžiu, Lituanika daro, bet jie tiesiog paėmė, pakeitė Černiauską. Prezidentai vyko tokie pseudo rinkimai, ten aš pats dalyvau tarp kitko, tai ten buvo, atsimenu, aišku, viskas buvo šanksto sutarta, bet reikia Mindaugo Černiausko garbiai pasakyti, kad jis labai tvirtai priešinosi, ginčijosi ir vat, kitas labai įdomu ministrų vėliau tapęs Miltienis, kažkada buvo finansų ministras, jisai man taip sako, aš tik kaip sebėtojas buvo, sako, žiūrėk, kaip filmuose per revoliuciją, kaip jis tai vyksta. Tai va šitą aš prisimenu. Tai va, ir susidarė tokia situacija, kad gerai, lituanikai paliko, pastatė kitą žmogų, patikimesnį, bet mes irgi gavom teisę, kaip tada Černiauskai susikovojo, kad roko klubas turi būti, nes mus palaikė filharmonija irgi užsidirbdavo pinigų iš to.
Ir pradėjome mes kurti roko klubą. Aišku, komjaunimas buvo to nepatenkintas. Nu, aišku, mes galvojom daryti kaip Leningrado tas roko klubas, tokia kaip muzikantų bendruomenė, žodžiu, visi ten kaip, na, aišku, sovietų laikais tas roko klubas buvo tam, kad kontroliuot kažkiek tos rokerius, nes jie galėtų, nes jeigu jų nekontroliuosi, jie neduosi koncertų, kažkokiu, tai jie patys darys nelegalius koncertus, darybinės dainas dainuos, tai taip. Aš buvau, tarkim, pats roko, Leningrado roko klubo vienam koncerte, užgeso šviesa, paėmė gitarą, pradėjo baltagvardietiškas dainas dainuot, 87 metai, na, man buvo šokas, žodžiu, kaip Tai ten buvo daug laisviau negu Lietuvoje, nu taip kaip nelaisviau, gal radikaliau ten žmonės buvo, nebuvo taip laisva, bet ten daug radikaliau negu Lietuvoje. Tai va, ir mes bandėm irgi daryti, tai aišku, komjaunimo reakcija buvo atitinkama, pirmininkas ar prezidentas roko klubo, aš dabar neprisimenu, Alvydas Kisieliauskas, jis iš tos grupės, kaip čia dabar vadinasi, kur medžiai be lapų, kaip čia... Ta grupė garsi. Polarizuoti stiklai. Polarizuoti stiklai. Vadovas, jisai buvo išrinktas prezidentu. Pradžioje mes planavom Balsį, garsaus kompozitoriaus sūnų, bet kadangi jis irgi grupai vadovavo, bet kadangi jis atsisakė, tai nu, Alvydas Kisieliauskas sutiko, tai jį pakvietė Vilniaus miesto komjaunimo antrasis sekretorius pas save nu, ir pasakė, kad tu gal nebevadovauk ir neprasidėk su to roko klubu. Tai toks buvo spaudimas oficialus. Neoficialiai mes vėl turėjom tokį spaudimą. Labai įdomu, kad Kaušpėdas, Algirdas Kaušpėdas, Antės vadovas pakvietė pas save į namus į Kauną, savo prašmatnų tais laikais. Ir dabar tas namas prašmatnus, jis buvo Kauno vyr architektas, tai ten visos medžiagos importinės, patys architektai puikiai įsirengė. Nu, dabar tokių namų daug, bet įsivaizduokit, 87 metai, tai ten Kisieliausko žmona netaiktelio, sako, mes negalvojom, kad Lietuvoje galim kaip gyvent kaip vakaruose. Tai jis turėjo pokalbį su juo ir jis bandė irgi mus įkalbėti, kad roko klubo nereikia daryti ir kad reikia tokį daryti rinktinį elitinį jaunimo muzikos klubą, kur yra Antis, aišku, kaip mokiniai galėtų būti VC, tai Nerijos Pečiūros tie pankai. Ir, žodžiu, nu, gata dar galbūt metalistai, kur rimtesni. O kiti tegul vejasi, tegul tempiasi. Labai įdomu, kad kai Sovietų Sąjunga subirėjo ir atsidarė KGB archyvai, tai Lietuvos aide pasirodė tokia rubrika voratinklė apie buvusius KGB darbuotojas. Tai nežinau, apie roko klubą nieko ten nebuvo, bet pavyzdžiui, apie jaunimo muziką buvo parašyta, kad buvo į jaunimo muzikos klubą atsiusti du patikimi KGB agentai. Vienas, dabar neprisimenu, ar elektrikas ar santechnikas. O kitas slapyvardžių Pablo. Nu ir iš karto muzikantai pradėjo, taip sakant, įtarimai kilo, ar čia nebus tik tai mūsų garsusis Algirdas Kaušpėdas, kadangi savo artimiem draugams prisistatydavo, leisdavo vadinti save Pablo. Nu, tai čia va tokie dalykai. Tai, žodžiu, mes nepritariam tai politikai, kad, žodžiu, čia kažkoks elitas ir, nu, pradėjom daryti, planuoti atidarymą. Ir atidarymas, aišku, pradžioje mes prisiglaudėm prie profsąjungų rūmose, tarp kitko, formaliai visur mūsų pristato, kad buvom profsąjungų rūmose, bet iš tikrųjų mes taip ir nespėjom nieko ten įsiregistruoti, nu, tarsi formaliai, bet, nu, mes patalpas mus duodavo, susirink duodavo. Tai, va, tai ir ruošiamės roko klubo atidarymui, kuris įvyko Manieže ir tai buvo pirmas koncertas, kur nebuvo sėdimų vietų. Anksčiau būdavo visur tik sėdimose vietose, jeigu tik kažkas pradeda šokti nuo vietos, aišku, toj milicija juos kaip triukšmadarius tvarkos laužytos turėdavo paimti. O milicijos buvo daug? Milicijos tuo metu, kai mes darėm, neprisimenu, kad jų būtų labai daug, buvo prieėjimo, bet koncerto jau metu kaip ir nebuvo. Reikia pasakyti, labai buvo gera Maniežo, taip sakant, vadovybės pozicija, labai gerai mus žiūrėjo, palankiai, geranoriškai, aišku, jiems ten už tą Maniežo nuomą sumokėjo filharmoniją. Aparatūra stovėjo lyviai, lyviai buvo gera labai aparatūra turėjo, Latvijos ansamblis, legendinė grupė, pas mus atvažiavo. Nu, galiu pasakyti tik tie, kad jos daina gimtoji kalba tapo Latvijos Sąjūdžio, pas mus vadinasi ten nacionalinis frontas, būtent to atgimimo viso laikotarpio himnas. Tai jie visą laiką tą dainą dainuodavo ir tam roko klube irgi sudainavo. Vat, ir, nu, va, mes išleidom tokią programėlę.
O sakykit, kol ieškot programėlės, ar buvo daug gerbėjų roko muzikos tais laikais? Buvo daug, tai buvo nauja, nes aš galiu pasakyti, nu, mes augom nuo darželio su Povilaičio Nerijos dainom ir atvirai šnekant, jeigu tu esi darželė, su Šilnus Pukelį dainuoja ir paskui jau ir mokyklą baigi ir Povilaitis tą patį dainuoja, kažkaip jau norisi kažko savo. Ir atsimenu, jau tais laikais jau mūsų kartą jį pradėdavo nušvilpinėti ir norėsi ką nors tokio kietesnio maisto, kokio griežtesnės muzikos. Nu, tai metalas čia tuo metu labai patiko, nes buvo abos, Boniem praėjo, tą saldumą jau norėjo kažką atvirčiau ir staiga būtent, nu, suprantama kalba metalas arba ta griežtesnė muzika, tai buvo labai įdomu. Aš nesakau, kad visur tai buvo, bet miestuose taip, tai buvo daug didesnis populiarumas, negu kad dabar būtų. Deva, ir nu, tai mes tuo metu visus sukvietėm ansamblius, kurie tik tai galėjo gyvi, negyvi. Čia, pavyzdžiui, yra tam programėriai sąrašas beveik 20 grupių, bet aišku, vienos ten buvo grupės, bet jos nebuvo pasiruošęsios koncertuoti, koncertavo nuo pirmą dieną, va matom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 grupės ir kitą dieną panašiai. Nu, ką galiu pasakyti, pirmą dieną, nu, tigro metai čia, aišku, pasirodė, Kauno grupė, metalą, labai skirtinė grupė, nu, čia tiems laikams, čia jie ir matosi, jeigu tiesą sakant, išvaizda, apranga, krišnai, tai net atrodė kitaip labai jau sulysę, žodžiu, mėsos nevalgė. Tai va, Borisas, dainininkas, pats karatistas, tai ten ir pašokinėdavo, darydavo kojom, ten visokius piruetus visiems labai patikdavo, nu, žodžiu, viskas atitiko. Tai va, tai, nu, du ir aš tokie buvo kaip ir rokas, ne rokas, horoskopas, Kauno metalistė, nu, problema buvo su Dinda Polimantika. Čia buvo tokia psichodelinė, kaip jie sakė, muzika, akustinė muzika, netikrai ne roko koncertui ir, aišku, jam begrojant ten su fleitoms, ten buvo du tik atlikėjai, fleita ir ten gitara, nu, aišku, metalistam turko kantrybė, pradėjo švilpt, aišku, jisai įsižėdė, supyko, ten paskui, nu, kiek gali laikyti, dainuoja ir tau švilpia visą laiką, tai suprantama reakcija, jisai ten špygą parodė, ten išvadino tos metalistus negražiai, ten, nu, paskui, tarp kitko, labai įdomu, po to koncerto gavom nepasirašytą laišką, nu, ten gal metalistai jokavo, kad atsėt, čia tas Teiberis, tos vadovas, tos Dindas Polimantas, Dindas Polimantikė, aš visi nepadurų žodis, jisai ten yra suteneris, ten valiutą prekiauja ir ten reikia su juo bijom pasirašyti, nes susidurosi šią mafijos vadas, mes sukam galvą čia rimtai, kas rašo, nerimtai, nu, bet, nu, tiesiog, aišku, čia juokais. Nu, ką tai darbau, Avija buvo iš Leningrado, labai įdomi grupė, kurie paėmė 30-tų metų tą proletarinės kultūros tą stilių, kai ten visi kaip pionieriai, kaip dar kažkas, ir tuos visus sovietinius šokius šoka, muzika toks švelnus rokas, ir įspūdis buvo labai įdomus. Tekstai viskas teisingi, ta prasme, komunistiškai teisingi, ir apie partiją, ir apie, bet tu matai, koks tai absurdas. Jog tu klausydamas žiūri, kad tai yra absurdas. Aišku, ten buvo didelė grupė, ten šokėjos buvo, ten gal bent 10 tų šokėjų, visos ten su pionieriškais, ten sovietiniais, tais bukais, nu, uniforminam ten suknelėm, kaklaraštis, visą kitą. Na, va, tau. Ir čia tai mūsų laikas jau eina į pabaigą. Ir aš tiesiog norėčiau dar jūsų paklausti, kokia buvo reakcija po klubo įkūrimo koncerto ar spaudoje, viešojoje erdvėje? Nu, reakcija buvo, koncertas baigėsi nenumatytai. Tiesiog mes nebuvom pasiruošę, kad metalas su kitom grupėm, vat, kaip derintis. Tai vat, vienas nušilpė, kai metalistam nepatinka. Antras, nežinom, kad reikia apsaugą padaryti prie scenos, nes, nu, žiūrovai veržėsi, lipo ant scenos, jos reikėjo prašyti nuimti, vienu metu net buvo grėsmė, kad iš vis bus nutrauktas, bet Arnoldas Klivečka, garsus diskotekininkas, sugebėjo suvaldyti minę, pasakė, sėdam, viskas, nes vienu metu lūžo ta apsauga. Tai mes galvom, nes viena aparatūra gana brangi, gali kažkas būti. Ir aišku, jau mes galvom, čia pagal suvienius masus labai nekultūringai šukovo, elgėsi tie metalistai ir sulaužė, net, o ta apsauga tai buvo rankinio vartai sujungti. Bet įdomu, kad manėžas jokių mums pretensijų nereiškia. Tai va, reakcija buvo, aišku, mes laukiam su nerimu, bet vat, va, rodo, gimtasis kraštas, va, paruošė labai gerą, žodžiu, reportažą iš Samo.
žodžiu, va, ir metalistai čia garsiai. Žodžiu, reakcija buvo. Ir Genzelis mus apgynė, kad čia nereiškia iš vakarų, jeigu iš vakarų ateina, nes daug kas iš, į vakarus atėjo iš rytų. Laurinaitis, psichologas, sakė, kad jaunimo reikia adrenalino, įsiliečia, niekas normalu. Nu, čia Mindaugas Šeniauskas pasirašė neteisingai kaip roko klubo sekretorius, iš tikrųjų jisai ten net nebuvo narys, kad atsit, va, komanda VVC būtent dabar keičiasi, jų net tekstai darosi tokie optimistiškesni, nes, pavyzdžiui, komanda C, VC, jie tiksliau vadinosi Nerijos Pečiūro, dėl jų buvo konfliktas, nes nenorėjo įleisti, nes koks pavadinimas, VC, nu, kaip to tarybiniai grupė, nu kas čia per taip... Labai negražu. Ir mes ten kalbėjom, jie tvirtai laikėsi savo, nu galiu gale pasiekėm kompromiso komanda V, bet V jau net vygu buvo paprasta. Nu ir va taip jie sudalyvavo, nu nežinau, dar kažkur ten dalyvaudavo, tai va. Nu ir aišku, paskui tas roko, taip sakant, judėjimas nebuvo užstabdytas, jis toliau visas, aišku, pertvarka perestrojka vystėsi, paskui buvo Lituanika 87, 88 ir vat, galiu tik su pasidžiavimu pasakyti, kad mūsų pradėtas darbas nebuvo... Neveltui, jo neužgniaužė, mes sugebėjom pralaužti tą, taip sakant, tą sieną ir Lietuva tuo metu, tarp kitko, buvo lyderiai toj srity, nes atvažiuodavo į Lietuvą tos garsios roko klubas Rusijoje, kurias persekėdavo, jie čia dalyvaudavo koncertus, grįždavo į savo šalį, sakydavo Lietuvoje, mes koncentruojame, o ko iš jums persekėti. Taigi, turim kuo džiaugtis, aš dėkoju jums už pokalbį. O priminsiu, kad mūsų pašnekovas buvo Vilniaus roko klubo atsakingasis sekretorius Ričardas Garuolis. Didiečia Sekaitė, Rūnas Artanavičius, Alkas LT.